sako suvalkietiškų gerų žodžių? Ne, labai žinau. A, žinai, kas yra dievaris? Ne. A, žinai, kas yra pedničiai? Ne, negaliu pasakyti. Dažnai skalbi? Jo, dažnai. Pedničias. Petnešas? Kaip pakabintų merginą su valkiai? Nežinau. Pastatyčiau arbatas gal, čia neįprasta būtų turbūt jom. Aš manau, kad kebabų geriau suvėliotų. Nežinau, jeigu alkana būtų gal. Pasakyčiau, kad bulvių daug turėjo. Kas yra dievoris? Kas? Dievoris. Nežinau. Taip galvoju, skanus dievoris? Jaučiu, kad net nevalgomas. Na, jau su valkietišku žodžiu. Senu to. Mažu 2 po 50. Su valkietišku, net nežinau, aš turiu, iš kurio regiono būtų, pavyzdžiui, trobo čia su valkietiškas, ar ostuba, klėtis. Klėtis gal. Aha.